Tęsime Lietuvą tiesiogiai. Šį vakarą kalbame apie dokumentinį filmą, kai apie Jurbarką skambėjo jidiš, jo sukeltą vertinimų audrą, taip pat apie lietuvių ir žydų santykius. Mūsų studijoje istorikas Algimantas Kasparavičius. Pone Kasparavičiau, praėjo 17 metų ir vienas mėnuo nuo tos dienos, kai prezidentas Brazauskas Izraelio Knesete atsiprašė žydų tautos. Cituoju, už tuos lietuvius, kurie negailestingai žudė žydus, juos šaudė, trėmė ir plėšė. Citatos pabaiga. Brazauskui tuo metu entuziastingai plojo visa salė, kai kurie atsistojo. Lietuvos visuomenės tas pareiškimas buvo sutiktas prieštaringai. Jūsų požiūriu, per tuos 17 metų kas nors pasikeitė? Na, taip, jūsų klausimas labai aktualus, bet dėja, klausant šiandieną ir gerbiamą režisieriaus dialogo su Jurbarko savivaldybės atstovais, man registrų pokyčių yra labai nedaug, tiesą sakant. Ir turiu pripažinti turbūt tokį dalyką, kad vėlgi, bandydamas, aišku, yra problematiška komentuoti filmą ir visą situaciją, kada nesi pilnai matęs filmą, bet esmė turbūt yra šiuo atveju ta, kad Jurbarko savivaldybė savo priskiria, na, sakyčiau, lyg ir to kažkokių recenzentų mokslinės tarybos vaidmenį, kuri gali nuspręsti autoritetingai. Tas filmas yra, žodžiu, meniškas, nemeniškas, mokslinis, nemokslinis, dokumentinis ir panašiai. Man atrodo, kad toks požiūris, toks, na, žodžiu, toks, sakyčiau, rodantis tam tikrą nesupratimą į kūrėją, į tam tikrą nepagarbą, galbūt kūrėjai išreiškintis, jisai yra dėja mūsų šios dienos Lietuvos kasdienybė. Ir jeigu mes pasižiūrėsime tiek į šitą situaciją, tiek į kitas situacijas, mes tokių faktų turbūt arba tokių reiškinių galime rasti ne vieną. Ir man regis, vėlgi taip čia mes taupant laiką, turbūt esminis dalykas galbūt yra tas, kad vis dėlto 17 metų po to, kai prezidentas Brazauskas Knesete atsiprašė dėl tų lietuvių, sakyčiau, atskalūnų, žudikų, kurie išdavė ir lietuvių tautą, ir Lietuvos valstybę, ir save, ir savo šeimą, ir artimuosius 41-ais, 42-ais, 3-ais metais. Vis dėlto, man atrodo, neįvyko toks esminis lūžis. O tas lūžis galbūt lietuvių sąmonėje neįvyko ir todėl, kad vis dėlto mes nesugebame atsakyti į esminį klausimą, kas vis dėlto buvo 1941 metų, ta taip vadinamoji Ambrazevičiaus vyriausybė. Ir kada iš mūsų viešų tribūnų sklinda dažnai prieštaringi vienas kitam pareiškimai visuomenė, ar tai būtų Jurbarke, ar tai būtų kur nors kitam Lietuvos kampe, jinai dažnai pasimeta ir dažnai jinai savo prisiskiria tam tikrus labai skirtingus dalykus. Man regis, jeigu mūsų tauta, politinė, žodžiu, ypatingai ta rastų politinės valios pasakyti, kad vis dėlto 41 metų birželio mėnesį sukurtam Razevičiaus laikinoje vyriausybė, kaip mes bežiūrėsime, kaip mes nežiūrėsime, iš esmės buvo kolaboracinio pobūdžio, daugelis šitų problemų ir šitų aistrų šiandien atliektų ir mes galėtume normaliai ir ramiai diskutuoti apie savo skausmingus, tragiškus 20 amžiaus vidurio istorijos žodžių epizodus. Kol šitas visas procesas jisai neįvyksta, kol, aš sakyčiau, nėra, kol Algirdo Brazausko išsakyta mintis Lietuvoje neranda tokio, sakyčiau, pakankamai plataus kritinės masės pasiekėjų rato, tol mes taip ir murgdysimės, turbūt toj šitoje apgalėtinėje situacijoje, kada bus reiškimos įvairios tokios kontroversiškos, dažnai nieko nepagristos, žodžiu, mintys ir kalbėjimai. Ir tiesą sakant, mes dėka to atrodysime labai asmeniškai nekaip ir prieš greta gyvenančius bendrapiliečius, žydus ir prieš pasaulio visuomenę, na ir galų galę, aš manau, ir prieš tos pačius savo vaikus, kad mes nerandame savyje drąsos, praslinkus daug ir vat, po prezidento Brazausko pareiškimo Knesete, praėjus daugybėj nuo žodžių metų, nuo tų istorinių įvykių, drąsos pažvelgti savo istorinį tiesą į akis. Pone Sungaila, jūs turite kitokią nuomonę. Nu, jūs iš karto čia suplakėt kelis dalykus, aš nežinau, į kurį dabar reaguoti visų pirma. Gal dėl filmo tai sunku komentuoti jo nemačius. Aišku, aš tikrai netikiu, kad ponas Beržinis yra Lietuvos priešas ir tikrai sunku būtų to patikėti, jeigu tokie kaltinimai buvo mesti. Bet aišku, jeigu irgi buvo pasakyta, kad pasiskūs ten pasaulio žydų organizacijų ir tada pasižiūrės, ką pasakys dėl savivaldybės ten. Tai buvo prie citata spaudoje. Tai ta, jeigu ta citata atitinka tiesą, tai irgi, reiškia, nu, nėra turbūt geras stilius. Va, o dabar dėl to, kas buvo pasakyta, tai istoriko apie Ambrazevičiaus vyriausybę, tai aš manau,
vėlgi čia nereikėjo suplakti tos vyriausybės ir holokausto. Tai kad buvo vokiečių okupacijos laiku veikė ta vyriausybė, veikė laikinai ir paskui nebegalėjo veikti ir jos veikla buvo nutraukta, gal ne dėl to, kad ji buvo kolaboracinė, gal dėl kitų priežasčių. Sąsajų su tos vyriausybės, su vykusiais žydų šaudimais nėra ir kokių tai įrodymų, įrodyta nėra ir nereikėtų tų dalykų suplakti. Pone Sungaila, gal grįžkime į šią dieną. Žydų buvo... Bet reikia pasižiūrėti tiesiai į akis, tai čia aš su to žydų sutinku. Buvo nekartą atsiprašyta dėl lietuvių dalyvavimo žudynėse. Ir prezidentas Brazauskas, ir premjeras Šleževičius yra apie tai kalbėjęs, ir daugybė kitų atvejų. Nusavinto turto kompensavimo klausimas beveik išspręstas. 128 milijonai pradedama gražinti jau šiemet. Remiami holokausto švietimo projektai, tam yra skiriama pinigų. Tačiau netyla kaltinimai, kad stinga atgailos lietuvių tautos dėl to, kas yra skriauda žydams. Ar jums yra aišku, ko dar reikia žydų bendruomeniai, pasaulio žydų organizacijai? Organizacijoms? Iš tikrųjų, kaip čia pasakyti, atgailos dalykų ir tiesos dalykų nereikėtų suplakti su to, kas yra vadinama holokausto industrija, kai iš tikrųjų yra ištisa industrija, kur spekuliuoja tuo skausmu ir dėl politinių motyvų, ir dėl kitų, ten tarptautinės gal politikos motyvų. Tai nereikėtų to suplakti. Be to, kai jūs sakot, kad mes išsprendėme tas problemas, pavyzdžiui, dėl vadinamos kompensacijos su žydų religinių bendruomenių turta, tai pavyzdžiui, aš manau, kad tas įstatymas nieko jisai neišsprendė, jisai dar labiau sukiršino iš tikrųjų žydų bendruomenės. Ir... Bet ar ne jų problema, kad jie tarpusavį kiršinasi? Jie neranda bendros kalbos. Ne jų problema, nes įstatymo esmė yra už žydų religinių bendruomenių turtą kompensuoja kam? Tai kaip žiūri pasaulio žydų, reiškia, bendruomenė, litvakų bendruomenė, žydų ortodoksų, kurių turtas tas buvo, kaip žiūri jie į tą, kai už tą turtą kompensuojama ateistam, reformatam, pasaulio žydų religinių bendruomenių atstovai dalyvauja tam fonde, prie ko čia jie? Prie ko čia jie prie tų Lietuvos žydų, jų atminimų, kultūros? Tai reikėjo visų pirma kalbėti su litvakų organizacijom, jeigu buvo ieškoma susitaikymą. Reikėjo ieškoti dialogo su būtent Lietuvos žydų tradicijas tęsiančiom bendruomenėm. O buvo pasielgta priešingai. Kodėl? Todėl, kad nu, iš tikrųjų tas įstatymas matyt buvo priimtas vėl ne dėl to, kad buvo siekiama gal tikros atgailos ar tikro pasižiūrėjimo į tiesą. O tai yra pinigai, kurios kažkas išleis, kažkur jie bus ten išdalinti, kažkas iš to turės kažkokią tai naudą ir tai neturi jokio ryšio su holokaustu. Pone Kasparavičiau, aistras kaltina radikalios kalbos dažniausiai ir didžiausia atgarsį jos turi. Prisiminkim nacių medžiotojo Emanuelio Zurofo pareiškimus, nekartą Lietuvos arba jos piliečių atžvilgių išsakytos. Prisimenam Lietuvos žydų asociacijos Izraelyje prieš keliarius metus pasirodžiusį straipsnį, kuriame prisidėjus prie žydų naikinimo apkaltinti ir kovotojų už Lietuvos laisvę generolas Ramanauskas Vanagas, generolas Barzda Bradauskas, partizanas Juozas Lukša Daumantas, dėl kurių įrodymų iš tikrųjų tikrų tai ir nėra. Aš nekalbu kitų atvejų, tokių atvejų galbūt būta, bet apie šitus, kalbant šitą konkrečius asmenis. Tarnybų provokacija. Mosado provokacija? Ne Mosado. KGB? Greičiau vienos šalies, taip rytuose provokacija. Jūs turite tokios informacijos, galima taip teikti? Galima. Jo, yra tokių požymių, kad taip ir yra. Nemanau, kad tai Izraelio politika. Asociacija vadinasi Lietuvos žydų asociacija Izraelyje. Pone Kasparavičiau, jūsų vertinimai. Kaip atsijoti pelus nuo grūdų, nekreipti dėmesio visuomeniai į radikalius pareiškimus ir na, kažkokios racijos ieškoti, o ne emocijų? Na, turbūt visuomenė negali nekreipti dėmesio į radikalius pareiškimus, kai jie sklinda iš televizijos ekranų, tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas turbūt yra tas, kad aš truputėlį kitaip matau situaciją. Atgailos reikia, vat, žodžiu, ne žydų bendruomenė, išsibarščiusi į pasaulį Izraelyje, Jungtinėse valstijose, Rusijoje ar dar kur nors, dėl to, kas vyko Lietuvoje antrojo pasaulinio karo metais. Atgailos reikia mums patiems, mūsų pačių ateičiai.
Atgailos reikia, mes, aš galvoju ir esu įsitikinęs, kad ta netektis, kurią mes patyrėme, tos netekties pasekmes, labiausiai jaučia ne tie mirusieji, tiesą sakant, bet mes patys, žodžiu, kiek kultūrinė prasme Lietuva susiaurėjo, dėka to, kad 200 tūkstančių žmonių, gabių žmonių, talentingų žmonių, kiek jinai, žodžiu, šiandieną netenka įvairiais, kalbant apie meną, apie kultūrą, apie režisūrą, apie rašytojus ir panašiai. Kiek nėra, žodžiu, kiek šiandien Lietuvoje trūksta Juditų Leitaičių arba Rafailų Karpių. Nu, aš dabar dvi pirmas pavardės, žodžiu, paminėjau, kiek jų galėtų būti ir kokie mes galėtume būti stipresni, tvirtesni, labiau pasitikintis, sakyčiau, labiau drąsus. Ir kita vertus, man yra kažkaip labai skeptiškas tas požiūris, kada mes vėlgi iš televizijos ekrano mėtame tokius kaltinimus, kad, žodžiu, bandome susieti vieną ar kitą žydų organizacijos atstovą arba jį kažkaip tai su kažkokios rytų šalies specialiosiomis tarnybomis. Tokie pareiškimai, man atrodo, kaip tik tai, jie ir skat... Tas konkretus veikėjas, kuris išplatino to interneto svetainiai, tą visą šmeištą apie Lietuvos partizanus, jiem buvo mėginta kelti bylą, prokuratūra darė veiksmus, Na, aišku, yra blogai, kad nebuvo tinkamo bendradarbiavimo tarp Lietuvos ir Izraelio, kad šitą dalyką išspręsti iki galo. Žinoma, jo biografija, sąsajos, tai nereikia čia taip abstrakcijom mėtytis ir kažką tai pūs burbulą. Yra labai konkretus atvejas, kuris nebuvo prokuratūros ištirtas iki galo ir tai aišku buvo baudžiamo procesų reikalas. Tai prie ko čia radikalumas? Tai yra buvo padarytas nusikaltimas ir dėl to buvo išpradėtas iki teisminis tyrimas. Pone Beržinė, grįžkim prie jūsų. Jūs iš tikrųjų žada tęsti tą tikriausiai filmų seriją, ar ne, apie devintą fortą, kiek žinau, yra numatyta? Tai nėra jokia filmų serija, tai paskiri yra tiesiog keli sumanyti filmai, keli projektai. Bet kuriuo atveju jūs esate įsigilinęs į tą temą? Sakykit, jūsų manimu, ko dabar labiausiai stinga, kad lietuvių ir žydų santykiai, na, taptų šiltesni, pagerėtų. Atgailos, racionalios kalbos, ko dar? Aš netgi nevadinčiau to atgaila, todėl kad aš manau, kad mes neturim ypatingai dėl ko atgailaut. Todėl kad kada mes kalbam apie tuos lietuvius, kurie susitepė žydų krauju, Aš jų, atleiskit, nelaikau lietuviais, už tai, kad aš manau, kad tauta, jinai visada perteikia žmogui vertybės. Niekas nežudo dėl to, kad yra vienos ar kitos tautos, niekas nevagia dėl to, kad priklauso vienai ar kitai tautai. Lygiai taip pat tie, kurie žudė žydus, aš manau, kad jie yra Lietuvos išdavikai. Todėl, kad žydų gyvenimas, jeigu grįžti į istoriją, prasidėjo Lietuvoj mūsų Vytauto didžiojo valia, ar ne? Reiškia, tarpukario Lietuvoj žydai kartu su Lietuvos visuomenės stiprino Lietuvos valstybingumą. Ir tie žmonės, kurie atėjus vokiečiai, pasinaudojo situaciją. Dėl vienokio ar kitokio priežasčių jie tapo žudikais. Aš jų nelaikau lietuviais. Ir dabar vat, visa šita istorija su Jurbarko savivaldybė, tai man žinot, iš pradžių man buvo tokia, jinai priminė truputėlį grūto parką. Todėl kad iš tikrųjų, kai mes sukūrėm savo, tai buvo prieš 20 metų, mes sukūrėm savo pirmuosius filmus apie holokaustą, čia kilo toksai šurmulys, ar iš tikrųjų tai ne mes šešėlio Lietuvai. Lietuva tada vėl atkūrinėjo savo valstybingumą, ar ne, reiškia, ir atseit maždaug, kaip mes atrodysim Lietuvos akise. Bet aš tada pradėjau tuos filmus kurti prieš 20 metų, kaip tik dėl to, kad aš jaučiau, kad būtent pasaulyje, laukia iš mūsų tiesos apie tai, kas vyko Lietuvoj holokausto metais. Ačiū Jums, mūsų laidos laikas baigėsi, tiesos sakymas štai, kas yra reikalingas, sako režisierius Saulius Beržinis. Ačiū visiems dalyvavusiems. Gero vakaro, rytoj Lietuva tiesiogiai tuo pačiu metu.